Nieko gero. Labą dieną. Labą dieną. Labą dieną. Prašau. Gal mes čia turime ir pusę vandens. Dabar labai taupom ir nieko neturime. Viską laikom prezidentams ir karaliams. Ševronai. Ševroną nevaišinam. O, vanduo. Dar neužtarstas tikras. Dar neužtarstas. Ševroną nevaišinam. Ne prancūziškas. Bet žalia šviesa visą laiką uždegta jiems. Jau žinokit, Ševronas ir buvo priimtas tik tai su tuo, kad turėjau pasakyti, nes premjeras pasakė, kad kol nesusitarta yra su bendruomenė, nieko reiškia su jumis nebus rašomasi. Ir Ševronas turėjo dabar atvykti, aiškinti, kaip jie su bendruomenė bendravo. Taip, dabar klausom. Ta jūsų pusė, žinokit, aš tai laiškų gavau krūvą. Tos laiškus visus jau susidėjau, pasiruošiau eit pas šefą taip, kad dabar gyvai. Tai va, mes ir galvojom, atvažiuosim šiandien, norėjom irgi, gal sakom, priims ir mus išklausyti, ką jie papasakos, ką jie su mumis derino. Ką jie sumeluos. Mes iš viso nesikalba, taip, čia. Jeigu nebent jie turi vieną tavo menį stemplių dabar, kad ten grežinį, bet ten apie naftą jį kalba. Bet per televiziją į radiją pasakyta, kad būtent skalūnų dujų aš pati girdėjau. Nes tikrai nežinoma, ką jie būtų kalbėję, buvo jie tik tai tuo klausimu vieninteliu, ne kokiu nors kitu, kad reiškia, kaip jie bendrauja su bendruomenė, ką jie pasiekė su bendruomenė bendraudami. Vieną tą dalyką turbūt ir pasakojo parvažiavę, ir Mykolaitis, ir Paliukas matė, kaip bendravo su Darium Viliumi. Kad už plaukų ir į žemę. Tomas Haseltonas. Haseltonas. Bet ten čia kaip ir nėra oficialiai iš Ševrono. Bet jie vis tiek kelo investicijos ir Vaičeliūnas, bet jie viena kompanija. Viena kompanija. Ir buvo suderinta su Seimo nariu. O kada tas susitikimas buvo suderintas tarp vyriausybės ir Ševrono atstovų, nes kad čia labai taip vos ne vos atsigirdo, kad bus? Jisai, žinokite, buvo labai ilgai nesuderinamas, nes dabar turime, Seimas baigė darbą ir mes faktiškai dalyvaujame visuose įstatymų ten priėmimuose ir faktiškai daug labai laiko praleidžiam Seime ir dar prasidėjo tas pirmininkavimas, tai reikėjo pasiruošti labai daug visokių programų pirmininkavimų ir tikrai premjeras nelabai turėjo laiko. Bet jie jau buvo skambinus. Jie skambinosi, prašėsi. Tikrai premjeras nelabai turėjo laiko, kada jos priimti. Realiai tikrai. Ne tai, kad čia, sakysim, kas čia? Premjero. Tai premjeras, sako, tikrai tai nėra jau tokia pirmos būtinybės klausimas, kad jau ten reikėtų nutraukti visus darbus ir atsiprašė, aišku, mandagumo. Bet va čia buvom prieš tai dar kovo, ne kovo. Ne, bet tai pusė dviejų, kai tik šnekėjo apie radiją, mes važiavom tarp Vilniaus ir Kauno buvom. Ir premjeras, buvo susitikimas. Premjeras manė, kad šiandien tas susitikimas gal ir vyks, nesakau, tas derinimas jau vyksta nuo sausio mėnesio. Kada jie čia ateitų. Bet tai valanda laiko. Taip, valanda laiko, todėl, kad manė, kad reiškia Seime šilumos pertvarkos įstatymas greičiau praeis. Bet ten, sakė, jie taip įsivėlė į diskusijas, kad sakė, gali baigti Seimo posėdis apie 10 valandą. Atkėlė gal kitai datai, ar jau nėra žinoma? Kol kas nėra datos, nesakom to, kol nesibaigs. Šiaip tai visi darbai premjero yra suplanuoti su pirmininkavimo visų grafikų. Taip, kad jis labai tampriai, praktiškai, jis tad negalima neįsivaizduoti. O gal vyriausybė įsivaizduoja, kokiu būdu tas Ševronas turi kalbėti su piliečiais, visuomenė, gal yra ten kažkoks, tai, vis tiek atitikti tam tikrus reikalavimus, nes vėlgi ten. Ne, paprasčiausia, tai tie reikalavimai yra tokie, kaip ir įstatymas reikalauja ir turi normaliai su ta visuomenė labai žmogiškai normaliai kalbėtis, turi taip, kad jie ras kažkokį tai kompromisą iš vienos ir iš kitos pusės, jeigu jie nori kažką tai pasiekti. Jeigu jau ateina toks klausimas, kad tikrai visuomenė, pavyzdžiui, nemato jokių galimybių, reiškia, su jais bendrauti, tai yra, kad visuomenė pasako savo nuomonę. Čia negali būti jokio spaudimo, jokio nei iš vyriausybės, nei iš nieko kito.
tokie paprasčiausiai. Tai buvo toks vienas momentas. O instrukcijų, kaip kalbėti, tikrai niekas nėra. Nėra. Tokių nėra tikrai. Jūs nesat savotiška savivalda. Jūs ir gavot vyriausybę, gavot ministras pirmininkas, gavot 225 parašai bendruomenė. Visuomenė organizacija. Ar čia jau nėra? Nu, ar čia nieko nesakantis, tai dokumentai. Bet tai tik kelios bendruomenės ir dabar aplinkos apsaugos ministras pareiškia, tai tik kelios bendruomenės nesutinka. Faktiškai visą Žemaitiją pasirašė. Jo, būtent, kaimo bendruomenės. Mes labai trumpai laiką turėjome dar ir nepažiūrėjome. Taip, trys darbo dienos praktiškai buvo. Taip, mes per tiek pažiūrėjome. O negali premjeras atstovauti mūsų kaip piliečių, vat, vadinkim. Tai palaukit, premjeras, man atrodo, kad ir atstovauja. Čia jie paprašė paspaiškinti, kaip jiems sekasi kalbėti su visuomenė. Bet jie nesišnekė. Ne mes jau bet jie taip kaip ir mero, kad nuėjo pasišnekėti ir pareiškė, va, meras irgi skundėsi, kad atėjo šiek tiek pasišnekėjo ir kad viskas jau suderinta su meru. Kai tik su meru šnekėjom irgi, va, kaip jie apgaulės būdų, užtat meras ir nebendrauja vieną su vienu, net kavos nepakviečia, sako, kad nebūčiau apkaltintas, kad su jais kažką sutarėm. Nes dabar atvažiavę jie pasakė, kad su Tauragės meru jau suderinta viskas. Na, žiūrėkit, man atrodo, tam ir buvo, kad premjeras, jeigu jie norėjo tą papasakyti, turėjo pateikti savo versiją. Taip. Bet o kodėl mūsų niekas neklausė, pavyzdžiui? Ne, tai klausė, mūsų visi kviečia. Ne, bet va dabar šiandien būtų derinama ir nieko, va tik tai išryti per radiją. Nederinama, kas nors mes nieko nederinam. Tikrai nieko nederinam, jūs to patikėkite. Ir premjeras tikrai yra labai sąžiningas jūsų atžvilgiu ir ką. Paprasčiausia jo, sakau, jie nuo sausio mėnesio vis veržiasi papasakot, kaip jie bendrauja. Nu, tai jau neišklausyti jų. Nu gerai, mes tikrai privalom išklausyti, neaišku, ką jie būtų papasakoję. Žinot, jie irgi yra investuotojai. Ja. Jie pradės visokias pasakas apie Lietuvą pasakoti, visiems pas mus geria. Ne tik dujų ieško gamybos ir atidarė pas mus tinzeriškai surinkimas žemės ūkio mašinų. Arba dar visokių, tai negi mes mums paskleis tokius, kad ar mes tokie visai nepatikimi. Tai jie tom gazdina? Ne, mes žinom, ko tai gali įreikti. Tai yra vis dėlto firma. Bet būtent žemės gelmių tas iškasė, nes už kokias kainas jie išsiveža iš mūsų, tai mums yra ne pelnas, bet nuostolis Lietuvai. Tai dabar jau pakeistas įstatymas ir skaitykite, ir tas pavų įstatymas pakeistas tikrai, ir mes tam vyriausybė pritarė, ir dabar turite ar tą mokesčių įstatymą, nu nespėjo dabar šitoj sesijoje, tai nukėlė, reiškia, rudenio sesijoje, kur jau toks gan drastiškas, jeigu jau imant iš investuotojų pozicijų, tai bus drastiškas, nuo 25, nuo dabartinių 12 iki 40%. Bet tai, kad kitos šalys iki 80 yra. O klausykite, kaip jūs dabar žiūrite į tą reikalą, kad čia va, yra ponas Sysas, Seimo nario, tildos pataisos mums baisų daros. Kur dėl žemės gėlės. Jūs valdžios nebeturėsim neįsvarsyti palo. Pataisa tokia paduota. Nu, tai kaip dabar šitoje sesijoje. Kad savivaldybės ir bendruomenės nedalyvautų visai pavė. Ne, tai pavė negali nedalyvauti. Tai pataisa tokia pateikė. Jau Sysas tokia pataisa įtraukė, tai kaip suprasti socialdemokratai. Socialdemokratas yra ir Butkevičius, kiek aš žinau. Taip, be žinios nebuvo. Tai čia be jo žinios tai padarė. Mes toks geras mūsų pirmininkas ir prie šmumis eina. Žinokite, pavyzdžiui, tokios visokias pataisas, reiškia, Seimo narys yra laisvas mandatė. Ir čia jau galiu tikrai pasakyti, aš buvau pati 4 metus. Tikrai niekas nederina nei su Butkevičium, nei su partijos pirmininku, nes dabar aš, pavyzdžiui, teritorijų planavimą, reiškia, tai pusė partijos balsavo kitaip, negu, reiškia, nu jau mes pateikėm mes. Taip pačias Sysas galėjo savo iniciatyvą, tikrai nei su Butkevičium derinės. Taip užbėgo vis laiką taupydama, kai atsiminiau, dabar kaip Paliukas buvo Skarbalius ir Filipovičiai net važiavosi ir jinai, tai prasitarėm, mes priversti buvom, klausim, dėl ko jūs taip visi vieningai balsuoti, mes priversti buvom šitai balsuoti, va. O kodėl dabar jinai va, šitai pasakė, mes priversti buvom tai balsuoti. Bet čia jau pasia reikėtų gal ko. Ne, bet šitai. Žinokite, taip, aš galiu pasakyti, kad pavyzdžiui, mano ir aš galiu Seimui pasakyti, tokio nevaldomo Seimo, aš vat pasidėjau visą dieną, kol buvo teritorijų planavimo įstatymas priimamas. Tai aš niekaip nesupratau. Toks įspūdis man buvo, kad kiekvienas turi kažkokių savų interesų ir niekam nesvarbu vardant tos Lietuvos. Kiekvienas kažkas lyg toks įspūdis, kad kiekvienas ateina su, taip negali būti netgi Seime, su savo nuomonė
ten nepriversi ir norėdamas. Jeigu atsistoja normaliai vakare, pristatai įstatymą, visi sutinka, jau einam papunkčiui, iš ryto jis atsistoja ir jisai visiškai priešingą pastabą pataisą ten teikia. Tai nei, kaip sakom, gali tik tai akis išplėsti. Tai pakeičia per naktį nuomonę ir nuomonę. Kadangi Seimo narys turi teisę, net ir per priėmimą, teikti savo pataisą. Jeigu jis surenka 29 iš to 141, kurie pritarė, kad reiškia šitą jo pataisą svarstyti, jinai privaloma ją svarstyti. O kadangi kiekvienas Seimo narys yra laisvo mandato turintis, bet tai tas laisvas mandatas turi rėmus konstitucijos, tos vadinamus, nes nu, jisai negali išlipti iš konstitucijos. Tai va, 29. Jo, ne, iš konstitucijos tai negali. Nes jeigu, pavyzdžiui, konstitucija rašyta, kad kaip suverenitetas priklauso tautai ir tas savivaldos teisė yra įtvirtinta ir dabar kažkoks žmogus sugalvojo, kad reikia panaikinti tą, nu, kaip žmonių teisę į jų aplinką. Bet tai čia labai... Bet tai žinok, jie, nu, šiaip tai nepriema tokių nesąmonių, kaip bet pasiūlyt turi teisę. Nu, siūlyt turi teisę. Kad dar to pačiu mes dėl tų investicijų, dėl tų sutarčių mums buvo prižadėtas, tas tokias sutartis, kad gražins, išsiunčia nemažai žmonių ir ne vieną atsakymą iš negalvo. Jūs norite, kad reiškia tas įsiaiškinimą, kad panaikintų? Taip, jie buvo prižadėję per susitikimą, taip, kad jeigu patys gyventojai, ne, visų mastų ne, bet vat, siūs registruojant laiškus jiems, su toms tartim, kad jie nori atsisakyti jų, nes jos tikrai neteisėtos buvo ir Šadvars pareiškia, kad jas mes iš šiukšliadė, žino, bet jos yra padarytos, kaip taip išmesi. Ir nie vienu negrįžo atgal savo, bet jo atsakymą, nesusikalbam. O žiūrėkite, o pavyzdžiui, sutartį, aš suprantu, kad tikrai ta sutartis, kai ateina, tai ten jie ateina labai teisininkai pasiruošę, o nu, tikrai žmogus pats. Oi, kokias buvo sutartis, tai vienašališkas. Ar nėra tai parašyta, kad tai yra viskas į vienos vartus ir tu nieko negrįžo? Taip, ir daugelį buvo tie pas kaimą žmogų, pas mus tas dujotikas, kaip tik eina tas vamzis, va. Net su tuo buvo parinko, ar tas, nu, čia tas pats vamzdės, nu, atėjo tokių variantų. Gausit pinigų kažkiek, bet tai net pinigų neįvardintas sumas. O dabar kaip su to vamzdžiu iš vis dabar taip juokingai? Dabar jis priklauso vis tiek Gazpromui, ten Lenkam ir Vokiečiam. Ir Lietuvą šiek tiek. Nu, šiek tiek keli procentai ten. Ir dabar palikos, kaip ir mes jau kiek girdėjom, šiaip buvo pasiskaičius internete, kad dabar ruošimas atiduoti amerikonam. Ne, tai turbūt negali vamžių atiduoti. Žinau, bet tai dabar pagal trečią tą paketą. Tai, tai bus kuriama reiškia, lietuviško kapitalo įmonė Ambergrind ir visi vamžiai bus iš rusų paimti. Rusam lieka tik dujos ir tarimasis, kad per tos vamžius transportuotų ir vamzdynas bus lietuviškas. Nu, mes faktiškai su Gazpromu, kodėl dabar yra didysis ginčas ir kodėl yra dabar didysis pyktis ir jie Lietuvai kodėl pačias brangiausias dujas parduoda, todėl kad Lietuva pasiėmė patį griežčiausią, reiškia atskirimo tiekėjo ir transportuotojo variantą pagal Europos direktyvą, kad paimama visi, reiškia, transportavimo visa infrastruktūra atskiriama ir nacionalizuojama. Šiaip tie vamžiai, reiškia, buvo, nu, tai rusų, nežinau. Bet taip palik, kaip skilo ta sovietų tarybų sąjunga, vadinama, taip ir buvo išskirstytas tas turtas, kad liks kiekvienai valstybei, iš kiek... Ne. Nebuvo. Išskirus Gazpromą. Gazpromo visi... Bet čia dabar tas, bet dabar tas naujas, va, kuris per mumis eina į kitur. Kuris eis iš Kuršėnų į Jurbarką. Ir kodėl va tais kampais va šitaip ir eina? Dabar jūs, nu, kai žinot apie tas statybas viską, kodėl būtent Tauragėj, pasakė, niekas nesijungs per brangų, o Žygaičiuose sklendės viskas ir kad Žygaičiuose turėtų būti prisijungimas kažkoks tai. Nu, kas čia yra? Pasižiūrėti, nu, vis tiek jau jie projektuoja. Ne, bet kodėl yra? Šiaip jau žmogus projektą daro, tai visą laiką skaičiuoja ekonominį naudingumą ir paprastumą, kur, reiškia, daugiausia eina per valstybinę žemę. Kada mes čia buvom pas premjerą pažadėjęs, kad panaikinis išsiaiškins ir panaikinti. Bet tai ne tokiais vingiais užsiaugiant į Žygaičius ir vėl darant
Tai sakau, čia tau... Bet vis tiek grįžkime prie sutartimo. Premjeras buvo pažadėjęs, kad... Taip, mes kai buvom susitikime tada ir sakė, kad... Nes ir meras ir vicemeras siekė ir jam pažadėjo, dabar niekas... Sakė, kreipsis į teisės saugą, kad patikrinti ir duos atsakymą. O jau praėjo pusę metų, ne pusę, keturi mėnesiai. Ne pusę, keturi mėnesiai, kad nieko nerado ten jokio nusikaltimo, prokuratūra irgi tyrė, kad ten neteisėtumas. Tai tikrai buvo, nes paprasčiausiai tos sutartys mūsų kaime įėjo žmogus toksai, net neformu, nu kaip neregistruos, su vietinį paėmė, kad pažinotų žmonės ir jisai įėjo kitų vardų rinko tos sutartys. Ar anspaudas tai buvo Radesko, o žmogus jie tikrai. Tai mes apie tą teisėtumą perduokit taip, kad mums buvo žadėję. Kad mums duotų tą atsakymą, bet jūs iš prokuratūros gavote atsakymą. Taip, kad ten nieko nerado. Kaip paskelbė, kad bus pasirašoma ir viskas ir tuo iš. Kokie dabar bus mūsų likimai ekologinių ūkių? Dabar ūkių. Jeigu pasirašys, tai kas čia dabar, čia yra, šiaurūnų tai dalykai priminami yra, neprinami. Nes čia yra žmonių ilgalaikės sutartys su mokėjimo agentūra, su visko. Su agro direktorius pasakė, neįmanomi bus tokie ūkiai. Tai kaip mūsų visas lūkesčiai investicijas ir planai gyvenime, mes taigi ūkininkai. Audra, kaip pasakė, kad vyriausybė spaudžia. Ekoagro spaudžia, kad išduos pažymas, kad galėtume nutraukti sutartis ir netaikys mums sankcijų. Sankcijų, o mūsų viltis, mūsų lūkesčiai, mūsų planai gyvenimą įkurti ūkį ir mes planuojame. Taip yra to. Šiandien, kaip pasiklausius, nu tikrai gyvat skaitykite ir Vilius ir aš, nu kad vyriausybė spaudžia. To taip čia pasiklausius, tai tikrai nespaudžia. Kas šiaip ir netkų lygis toksai, jo tikrai nespaudžiam ir mes... Bet, nu kaip, bet koks likimas bus, va, bet dabar tas, kad išduos pažymas, nu vis vien, va, dabar sudaryta ir mūsų kiti ūkiai bankrutuos, nes paimtas yra didžiulės paskolas ir to, taip, nors, kad šiaip tai buvo tokia kalba, jeigu jau taip šnekant, kad reiškia, bent jau Ševronas kalbėjo, kad jie reiškia be susitarimo su žmonėmis, tose vietose tikrai nedarys jokių grįžinių, taip, bet tai yra kalba, sako tą, ką jie kalbėjo. Tad man buvo labai įdomu išgirsti. Nes už kitus negali būti garantuoti šalia ūkis esantis. Nu, yra tokių žmonių, kurie mieste gyvena, jie turi žemės plotus. Namuoja. Ir jie gal išnuomos, gal tam Ševronai. Mes tai jiems negalėsim tų žmonių. Bet yra vis tiek yra tokių žmonių. Ir tą mūsų krašte. Ir dabar, pavyzdžiui. Ir jeigu jis man iš nešalia mano sklypą išnuomuoja ten krežinį, o aš ekologinis ūkis. Ir kaip negali būti su kaimynu, kaip galima, jeigu... Nėra derinimo. Jeigu statai tvorą, turi derinti su kaimynu, dabar... O čia nėra, apie tai ir kalbam. Mes apie tai norim kalbėti, kad tai būtų tokia. Įmonės turi supirkusios, pavyzdžiui, didžiulius plotus, daugybės sklypų. Ir visur Mockevičius sakė, kad jokie tvenkiniai tie nebus daromi tų nuodingų vandenų, nieks nesaugos. Tai kad jos mums negalima pagal įstatymą to nuodingų vandenų. Tai visur tie sklypai yra būtent ten, kur išteka upelis, kanalas ar dar kažkas. Ne, bet tai iš tikrųjų grįžti reikėtų prie pačios pradžios, prie konstitucijos, kurioje parašyta, kad žemės gelmių teršti negalima. Ir dar vienas yra žemės gelmių apsaugos įstatymas ir vandens, kurį va čia neseniai pakeitė, kad neva galima būtų laidoti ten kažkokį kiekį tų atliekų, neseniai įvykęs. Ir neva kaip ir atidarytas dabar sienos, bent jau žiniasklaidas skelbė Ševrono veiklai, tas kaluninių dujų gavybai. Kaip taip yra, kad prieš 4 metus skelbtas konkursas buvo skelbiamas net neturint, nu, aš vadinu tos dabar pakeitimus antikonstituciškus, bet netgi neturint tų reikiamų įstatymų. Kaip vyriausybė prieš tai buvusi, vat ką jūsų dabartinė vyriausybė mano apie prieš tai buvusios vyriausybės tokio konkurso netgi skelbimą, kuris logiškai net negalėjo būti. Jis neteisė, tas yra tas konkursas visiškai. Kaip jau mūsų žygaičiai dalis ir yra jau valandys. Tai vat įdomi nuomonė dabartinės vyriausybės, ar tas testinumas, ar jūs tęsėte tai, ar ką manote? Kol kas tikrai nieko netesėme. Tai sakau, pavyzdžiui, tas susitikimas su Ševronu, sakau, kur jie prašėsi papasakot, mes privalėjom išklausyti, jeigu jie ateis, ką jie papasakos. Tikrai, nes lygiai taip pat tikrai jūsų visada išklausom, negalim pasakyti, ne, mes jūsų neklausysim, jūs eikit. Jokių sutarčių niekas nepasirašo, šefas pasakė, kad tikrai, kol nebus rastas dialogas, kol nebus
to tikrai patvirtinimo, nu, mokslininkai, bet vis tiek viskas stovi. Mokslininkai liktai jau patvirtino, kad tai, reiškia, bent jau žvalgybos lygio tie visi plėšimai yra technologiškai nepavojingi. Nu, man lygiai taip pat yra, jo, man lygiai taip pat, kad, pavyzdžiui, negalima jokiuose tvenkiniuose laikyti, tai čia jau mūsų įstatymai neleidžia. Čia apie tvenkinius, tai jeigu čia jau kas nors taip, kalba, bet tai čia yra... Taip, pats tas momentas dėl pačio konkurso. Ar, pačio... ar galėjusiai būti skelbiamas tokiamis aplinkybėmis? Nu, bet... nu, neturint, neturint, aišku, nei pavo, neturint, nei nieko, jis negalėjo būti. Aš šitos rytį lygiai taip pat, tai nes... labai daug dalykų buvo paskelbta vardan tos nepriklausomybės nuo Ruso. Juk tada praeita vyriausybė visko dengėsi tokių politinių momentų, kad bet ką darom, nuo vilkos nešiojom, kad viską darom, turim kentėti ten susispaudę, kad tik tai nepriklausomi būtume nuo Ruso. Nu ir buvo pridaryta tokių dalykų, o tas nepriklausomi nuo Ruso. Na, bet tai ne, ne tik Kubilių šie reikalai, ne tik Kubilių, Kirkilo reikalai yra. Septinti metai, nu tai kaip ne. Septinti metai, taip yra investicija. Kelenė investicija, čia ne Kubiliaus reikalas pasirašyti. Kubiliai te pasirašyti tik Raseinių plotą. O Ševronas jau septintais metais pasirašyti? Ne, Kelenė investicija. O ne, tai tas pats. Kur posi žemateriai mažiai ginaftų į kitą kėdė padėtų. Šalia kėdė yra. Čia ne dešinėje. Ir dabar ir su tuo. Ne, ne, bet mes supraskime, buvo ta vis tiek... Tos partijos veikia vieningai, daug maš vieningai. Kas dėjo parašo, kas pasirašė, ministro pirmininko vietoj. Klausimas tik toks, ar jūs tęsiate tos savo darbus, ar jos nutraukiate, nes dabartinė pozicija, tai jeigu vystyti, kurią pasirašė, tarkim, Kubilius ir einant per gyventojų galvas, kurie iš tikrųjų jūs esat jų atstovai, mes esam viena tauta, jie yra atvykę, nesvarbu, ar tai amerikietis, ar tai rusas, tai nėra tarp jų skirtumo. Ir ar tas, nes jeigu to testinumo nebus, tai mums jo, labai džiugintų tokį situaciją. Taip, jūs manot, kad to testinumo kol kas nėra, nes jeigu mes jau būtume norėję tęsti, tai jau būtų pasirašyta, kaip Kubiliaus laikais, jau prieš pusę metų. Taip, tas nu, taip turėjo būti prieš pusę taip, metų. Taip, nepasirašytas jisai. Ir dabar dargi nori ateiti su laidojimu CO2, kur irgi mes tokio makim žiūrim, kad kas čia dabar... Vos ne kaip savartynai iš mūsų padaryti nori Europos. Tai, nu, tai niekas čia tikrai už tautos nugaros tiesą nedaro ir nepasirašo, nes tikrai įstatymiškai tai būtume turbūt ir apsiginę, jeigu būtume pasirašę, nes įsipareigojimai ir sutartys buvo tokios pasirašytos, kad pasinaudota žmonių juridinių neišprūsimų ir praktiškai surašyta viskas į vieną pusę. Aš įsivaizduoju, kad jeigu tikrai tą paimį sutartį ir ją paskaitysi, tai jinai tikrai bus ne jūsų naudai ir tikrai... Mes šabar žodėm, sakė, tai sako, šiukšlinė. Jo, ir paprasčiausiai jie pasirašė taip, kaip ir su radioaktyviom atliekom, atominiai, kad mes kalti bet kuriuo atveju ir mes nieko negalim padaryti, niekom negalim reikalauti, nes patys padėjom parašą po tokią sutartim, kuri yra mums visiškai nenaudinga. Taip, bet kad, taip pat irgi tas dalykas, kad mes, tarkim, piliečiai nesam taip labai išprusę, bet yra aukštesni teisės aktai, tarptautiniai susitarimai, tai jeigu mes dabar sutarsime su kažkom, tai kažką nužudyti. Nu, tai negaliojantis sutartis bet kokiu atveju. Taip turėtų būti. Tai tas sutartis tikrai niekinės yra. Ir ar koks paskaičiavimas yra, kokia ekonominė nauda, jeigu sužlugdys tai, mūsų tai visus... Tai jau čia net nėra kalbos, čia mums jau... Nu, man, čia yra tik tai formaliai yra žvalgyba, bet reiškia... Bet yra iškart ir gavybas. Ir nėra atgengimo. Gavyba sustabdoma, dabartiniu to įstatymu yra sustabdoma gavyba. Dabar ties žvalgyba sustoja, bent jau tiek yra pasiekta, kad dabar, reiškia, yra žvalgyba... Jeigu pasirašo aplinkos ministras su jais tą sutartį, tai jie turi teisę tik žvalgybą. Tada jie turi daryti naują pavą visiškai, jeigu jie ten randa ką nors ir nori išgavinėti. Ir jeigu tas naujas pavas, reiškia, vat, kaip jūs sakot, visus tos paskaičiavimus, kiek yra sužlugdoma, sakysim, ūkių, kiek yra ir ekonomiškai, kokie yra nuostoliai, yra neigiama išvada, jie neturi net ir pagal dabartinę sutartį pakeitus įstatymą išgavinėti. Tai konstitucija. Bet per žvalgybą irgi grėžinė. Ne, tai žvalgybą atsiminkim, kad yra to lygi gavybai. Palei visą technologinį tą procesą, kuris vykdomas. Yra keli grėžiniai, taip ir jie gali pusę metų naudoti. Ir jeigu ta sutartis, kurią bent jau skaitėme tos pirmus lapus su Ževronu, jeigu mūsų vyriausybė pasirašo ir jeigu mes jau pasirašę, paskui nutraukinėjom arba nebeleidžiam išgauti, mes mokame didelės baudas. Ir tada vat jau klausimas, ar mes galėsime kaip valstybė išsisukti nuo to mokesčio.
Jūs žinokite, praktiškai dėl to yra dabar ir tas, reiškia, mokestinis įstatymas, kur Ševronas, pavyzdžiui, jau žingsnį labai didelį atsitraukė, nes pagal tas sutartys, kokios buvo pasirašytos, tikrai yra jos ne mūsų naudai. Ne taip paprasta pasakyti, kad mes dabar nepasirašom ir išeikit ir čia nieko tokio, viskas čia yra niekinio. Žinokit, tokios valstybės, kurios turi tokią patirtį juridinį ir pasaulinę patirtį dar, ir arbitražus kreiptis, paprasčiausia Lietuva pralaimė visą laiką, tos arbitražuose jie laimė. Taip, kad visada tas toks jo dalykas... Jo biudžetas metinis didesnis. Taip, didesnis jo metinis negu mūsų. O tarptautinės konvencijos, kas sako tokia, tarkim, jų ateimas vat, tokiu būdu į Lietuvą, nes jie eina ne per bendruomenės, jie pradėjo iš vis nuo kito galo, kiek aš suprantu, tai yra šiek tiek nepalei tą pasaulinį bendrą susitarimą, kur turi eiti nuo pačios, kažkoks švietimas, bendravimas, susitarimai, taip, taip, o ne per kažkur, per koridorius. Per tą dabar ir stabdom viską, nes paprasčiausia premjeras ir pasakė, kol nėra dialogo su bendruomenė, to sutarties negali būti taip, bet jų tas pats taip, ateimas. Buvo labai įdomu, koks dialogas. Nėra. Dialogas yra tik tai gazinimai. Teismais užtasysim, jūs mirsit, Ir už plaukų į žemę, ir iš teritorijos laukų, ir uždarė Vaičeliūnas vartus. Yra filmuota medžiaga, ir Mykolaitis, ir Paliukas visi matė. Taip. Ir dar per susitikimą klausė, ar atsiprašė dar jau tavęs Haseltonas. Ne. Bet gal reikėtų pasiūlyti, kad premjeras duotų teisingumo ministerijai, patikrintų tas sutarčių, tas projektus, kiek jie yra naudingi, pavojingi žmonėm, reiškia, tai... Bet čia, aišku, jie gali išvelgti labai didžiulį, aš kaip, kad... Bet ar vertės nagrinės, jo akivaizdžiai yra niekinės. Mano asmeninė nuomonė, jis akivaizdžiai yra niekinės. Aš tikiu, kad jūs galite sakyti, kad niekinės bendratim, bet žinokite, tos sutartys yra taip parašomos, kad taip, kai pradedi juridiškai žiūrėti, kad lieki durnius tu. Jie telpa į tas pasaulinės, ir į konvencijas, yra kažkur parašoma, jie tam yra pasiruošę. Čia tikrai kol kas mes teisime. Jie samdo geriausius Lietuvos advokatus. Tos advokatai ne jūs gina, ne valstybė, kas daugiau moka. Taip, kad aš nemanau, kad mes, pavyzdžiui, per šitą, kad pasakysime, kad jos yra niekinės. Taip, jas tikrai galbūt reikia duoti grinai tiem nepriklausomam per teisingumo ministeriją, kad jas pasižiūrėtų, bet tikrai nedėkit daug vilties, kad jas galės pripažinti niekinį. Jos bus taip surašytos, kažkuriam punkte taip surašytos, kad praktiškai... Bet tai gerai, tai jie tą žmogeliuką vieną tai gali ir suvalgyti, mes kaip valstybė turim gynį. Tai mes vienintelį, kad galime, ką darom, kad keisti įstatymą, kad kas jos dabar sustabdė? Jos dabar dar sustabdė, kad reiškia yra mokestinis įstatymas. Jie skaito, kad jiems, jeigu tikrai mes patvirtinsim 40, tai jie išeis, nes jiems neapsimoka. Nereikės nei tų sutarčių, nei nieko, va šitai. Bet oficialiai to nepasako. Ne, jau tą pasakė, jau mums oficialiai. Jo, vyriausybė, kai neduoda išvados, reiškia, kad mažinti, ką jie prašė, tai va ir gavosi su vyriausybė. Tai dabar vis tiek turėtume paskaičiuoti, kiek mes neteksim, ar gaunant 40% apsimokės padengti tuos nuostolius, kurių neteks Lietuva. Ar nuostoliai neskaičiuojami iš jūsų. Čia mes visai gyvenim sužlugdyti. Jeigu būtų avarija kažkokia. Kaip pasakė savo vakarys, pramoninė Lietuva tada gauna. Tai Žemaitėje visa pramoninė, ten bokštai prie bokštų. Ten. Aš norėčiau, kaip sakyti, vėliai sugrįžti dabar dėl to, kad, pasvartykim, tai klausimą reiškia, jeigu gyventojai nesutiks. Kaip tai gyventojai dabar nesutiks? Mes nesutinkam. Kas aš turiu jūsų su tūkstančiais, aš turiu jūsų visus. Viskas aišku. Nesutinkam. Toliau veiksmai kokie. Jau dabar nesutinkam, pareiškia. Jau senai tas įpasakyta, kad mes nesutinkam. Mes čia važiuojame, nes jie su mumis nesikalba, bet mes nelabai ir jų pamestinių nepageidaujam. Čia jau dabar Butkevičius po gegužės 30 iš kart vakare pasakė, kad jau čia reiškia tipo, reiškia, kad yra... Reiškia, tas pavo svastymas savo valdybėse su žmonėms, su bendruomis, jau čia yra per daug, reikia jau jas gesinti. Tai kaip čia tą suprasti, tas žmonės nesutenka, čia jau jas gesinti reikia, tai čia nėra ryšio kažkokio. Ir mes nežinau, kaip planuotis. Ir mūsų, ir šienavimas, ir viskas darbai, ir žmonės šiandien. Turim nuo darbų labai didelės pajėgas metam ir ne vieną kartą. Atšaukė, važiuojam. Ir šiandien, tik išgirdom 8 valandą važiuojant į darbą, kad su žygaičiais, kaip
buvo kalbėta, kaip derinta. Kaip derina su Žygaičiais, spauda taip netgi pateikė. Nu, tai mums labai įdomu, nu, tai mums nederinu, važiuojam ir mes susiklausyti, ką jie čia dabar premjerui pasakos, ką su mumis derina. Nes ten nebuvo jokių žingsnių, tai va, šokam į mašiną ir vėl važiuojam. Matot kas, jau įstatymiškai yra spauda, daug dalykų, bet aš jūsų klausimą pasakysiu. Taip, dabar praktiškai, vat, kodėl aš ir pasakiau, kad realiausias dalykas tai yra bandyti keist Lietuvai naudingą įstatymų linkme, reiškia didint mokesčius, tai, kad jiems nenaudinga. Nes jeigu dabar sakysime taip, dabartinis, dabar pavo jau antro nebetlikinės. Viena jau pavo buvo, taip, žvalgybai. Ir tas pavas buvo suteigiama išvada, taip? Kaip tas pavas atsirado suteigiama išvada, man tai yra iš karto klausimas. Bus geras, labai geras klausimas. Užsakovas, tada geologijos tarnyba ir darė pavą, ten tas pats, kas užsakovas tas ir vyksta. Iš tikrųjų, galbūt netgi esminis klausimas. Kaip sakau, tas pavas atrodo, nes šiaip jeigu įmant juridiškai žiūrint, taip, jau taip, taip atidavus, sutartys pasirašytos, pavas teigiamas ir praktiškai, net galiu pasakyti, tiesiai vargšas premjeras, jis taip pastatytas prieš visus juridinius teisingai surinktus faktus, tik tai jis žino, kad gyventojai žino. Bet tai ta, kiekviena ta faktą, kad ir turint jau ir juridiškai patvirtinta, bet jo pats sudarimas, pavyzdžiui, Ribbentrovo Molotovo paktas irgi juridiškai buvo labai gražus dokumentas, bet tai nereiškia, kad tas ten susitarimas yra sąžiningas kitų atžvilgių aplinkui gyvenančių, kur dabar mes lyg ir einam su pasauliu tą linkme, tikiuosi. Bet jeigu jie sudaro, nu, bet tai teisingai sako, pavo užsako tas, kas užsako, tas ir vykdo. Tas, kas ir jeigu pavė, jeigu pavė sugeba parašyti, kad absoliučiai jokios grėsmės nenusimato, kur nu, visi tai paneigia, nes yra jau pavyzdžiai pasaulyje, kad iki 7% būna nuo, nu, ta prasme, būna vis tiek kažkokia žala, bent minimali. Tai jeigu pavė rašo, kad jos apskritai nėra, tai galim subejoti to pavo tikrumu ir galbūt pavas surašytas pažeidžiant įstatymus. Va, aš jums noriu tą pasakyti. Taip ir gaunasi, kad kadangi reiškia juridiškai lygti, jie susitvarko savo taip. Tai premjeras yra pastatomas, o jisai žino jūsų nuomonę. Yra pastatomas praktiškai irgi prieš teisę. Nes, nu, anie reikalauja tas, kas yra. Bet tai... Taip, palauk, dabar aš kalbu toliau. Kaip tokiais atvejais, jeigu jau žiūrim taip jau normaliai, diplomatiškai, čia yra investitoriai, užsieniečiai. Tai paprasčiausia reikalinga tada tikrinti pavo. Galbūt pavas yra procedūriškai yra pažeidimų, arba yra procedūriški, vat, pavyzdžiui, nu, nerealūs teiginiai, tas sakysim 100% ir naikinta pavą. Tada jau vėl kita kalba yra. Bet šiaip vat, pasakyt, kad mes vat, visi pliusai yra, pavas pasirašytas, jūsų sutartys yra pasirašytos, aš tikrai tikiu, kad jos engramatnai surašytos prieš jūs. Ir ten teisiškai nelabai tu jų panaikinsi, nes... Bet pavyzdžiui, nebuvo pavo, mes skaitumėjomis. Nu, nebuvo, tik kad ne, bet yra toks... tai atrado po kiek laiko, ne? Bet jeigu pavas... Nebuvo? Jeigu jisai... Mes kaip prašym išklausimą nebuvo. Tai va, aš jums sakau, yra paprasčiausia, gali būti dabar kontrolė paprašyta, kad patikrintų visą eigą. Atgalinė data. Gal jisai, pavyzdžiui, terminais pavėluotas ir jį galima naikinti. Bet negalim taip pasakyti, kad vat, kaip jeigu, jūs, vat, su jūsų yra... gražiu entuziazmu, aš jūs labai gerbiu, kad tai tikrai moraliai yra neteisinga ir mes žinom, kad neteisinga, bet kokiam teisme bet, Lietuva pralaimėtų. Bet dokumentų klastojimas irgi yra toks terminas ir tarptautiniai teisė ir pas mumis, tai jeigu tas pavas sudarytas pažydžiant pavo reglamentą, tai čia yra, tai yra dokumento jeigu klastojimas. Jeigu nėra pavo, jau nebegali jie... Jeigu, mes jūsų išklausimą, o jeigu yra nebuvo jo iš klastojimas, tai yra nusikaltimas. Taip. Tai dabar klausimas, kuri šalis ar kurie atstovai tą nusikaltimą daro. Nes pavas tikrai padarytas pažinčiant įstatymus. Nes su bendruomėm nederina, nieks nieko apie nieko nežino. Taip, savivaldybės nežino. Atsiranda, tada gražus pavas. Ja, savivaldybė negalėjo nežino, nes savivaldybė tą pavą derina. Taip, kad jinai negalėjo. Tada buvo apskrities viršininkas derino, nebuvo 2006 metais vasario kelintą, tai buvo ne vienas žmogaus. Taip, nežino, mes su meru kalbėjom irgi, ne. Apskrities viršininkas. Meras gali ir nežinoti. Bet čia taip pat derina savivaldybė, derina higieną, derina radas, derina apskrities viršininkas tik tai pasirašo. O kas buvo meras tai 6 metais? Petrošius ir buvo. Taip ir sakė, kad viską, aš turėjau visi, žinutė, tik supraskite, kad mes viską suprantam, koks kokį mes laikotarpį atgyvenom. Aš iš tikrųjų esu iš tos kartos, kur man buvo 7 metai, kaip mes vadinamą tą nepriklausomybę išsikovojom. Mačiau visą, kas vyko tas 10-15 metų,
koks chaosas pas mumis valstybėje vyko, kaip kas ką grobstė, kokie dokumentai, kaip padirbinėjami buvo. Ir jisai tikrai aprėpė visas rytis. Vyriausybė, Seima, įmonės, mažas, didelės, bet kokias. Ta betvarkė jinai yra. Bet klausimas, ar mes ją tęsim, ar... Sustabdom ir toliau darom kažkaip viską tvarkingai. Iki pat viršaus nebėra kur toliau lipti viskas. Arba krentam žiauriai. Su tauta, ką daro? Lietuva naikinimai. Visi tie įstatymai Lietuvos naikinimui. Mes neįsivaizduojam, mes kalbamės ir klausim. Nu tikrai, neįsivaizduojam, kas toliau. Nu kas toliau, jeigu iki to priėjo. Kas už tos ribos? Kaip mums gyventi, kaip sakau, kaip vaikai ir paružiavičius, nes sako, tai nėra šansų čia niekada pasigrįžti, jeigu da čia pas mūsų žemaitėjo daro promoninį. Nes jeigu Seimo nariams užteršta. Konstitucija negalioja, nu tikrai skaitai tenai taip lakoniškai, paprastai su kai kurie straipsniai surašyti, suprantami jaunam, net 12 klasių baigusiam galbūt žmogui, ir tu matai, kai leidžia įstatymų pataisas ir jos net, nu, niek, ne per kur nesueina. Visko paprastiem seneliai atein, sako, va, kiek jie turi. Londono arbitražą, kokiam sumom iškeltų ieškiniai Ševronui. Viską ateina. Mhm. Kaip pavardė buvo, aš to net nežinau. Senelis. Tai yra Ševrono reputacija. Taip pat ieškinys gali būti Ševrono Lietuvai. O tai mes irgi gyvenam toj pasaulyje, kur yra arbitražai, žinai, tarptautiniai. Ir jie turi iš tikrųjų gerus advokatus. Ir mes, jeigu, vat, testinumas, iš tikrųjų, tai gal, aš nemyliu Kubilius, be abejonės yra. Kad tai irgi šitos vyriausybės irgi reikalauja kai kas, reiškia, testinumo. Testinumo, taip mes tą suvokiam. Ir suprantat, pabūkit irgi Butkevičius kailį ir socdemų. Mes kaip piliečiai. Aš prisimenu, aš dirbu su Kirkilu, tai gal ne viskas. Mes galime atvesti visą Žemaitiją už nugaros žmogui, kuris atstovaus mūsų interesus. Prasme, apie milijoną žmonių. Ar tai pakankama jėga apsiginti, aš nežinau, bet jeigu mes tokias dėrybas vesime su, nu, aš vadinu jos tarptautiniais nusikaltėliais, nes informacija internete iš bendruomenių, kurios jau dabar internetas yra toks ryšys, kur palaikomas viso pasaulio, tarpusavį kažkoks santykis, skelbia, kad jie po savęs palieka betvarkės, didžiausius nuostolius, nesiskaito su žmonėm, Ševrono atstovai, Ševrono žmonės. Ir matom tą patį pavyzdį pas mumis. Taip, jau. Tomas Haseltonas turi Lietuvos Respublikos pilietybę ir visiškai nekalba lietuviškai. Nei vieno žodžio. Tai buvo važiavęs žmona Rusė. Jis irgi truputį lietuviškai taip. Bandė kalbėti mes savivaldybei. Tai paskui mes sakom, pakankamai visi tokie amžius, kad mes rusiškai mokam, tai leidome kalbėti rusiškai. Nes ten per vertėjus. Nu, tai yra nufilmuota viskas, jie amžinta. Ir taip, klausimas, ką jie veikia čia. Taip, pasižiūri Tomo Haseltono biografiją, jisai tarnavo Vietnamo kare, yra spets, jis tik pats apie save straipsnį parašė, kad yra spets ten padalinio karys ar atstovas. Tai gerai, tai reiškia, užsienio valstybės žvalgyba pas mumis veikia ir siurbia iš mūsų išteklius ir daro kažkokią aplinkinį įtaką vyriausybei, kuris, vat, pavyzdžiui, irgi mes matome, kad jūs esate įstumti kampą, mes tai suvokiam. Mes kaip piliečiai šiai dienai tai suvokiam. Bet ką mums daryti, mes tai iš vis, mums kėsinasi mūsų gyvenimą į aplinką. Mes sakom, Žemaitiją tada atsiskiriam nuo Lietuvos, leilinių kartais mes skrai. Ir mes galvojam, kad negalvojam, kad taip jau viską užgesėjom. Kas mus priims. Ir nežinau, čia tikrai bus. Mes jau planuojam, eisim tada su technika, kaip sako, su šakėm, neleisim. Tai sakau, važiuojam dabar atstovai, bet sakau, žmonės pasiruošėvo. Su traktoriais, nes bus chaosas Lietuvoje, tai iš tikrųjų Žemaičiai tikrai nenusiles, nes visi rajonai sukilė, visi Klaipėda, Šilutė, Pagėgiai, Šilalė, Rietavas, Kelmė va dabar dar mažiau, bet irgi jau galvoja, kad neliečia vada. Labai mažai žino žmonės, absoliučiai nėra žinios. Į tą pusę, jo. Bet jeigu pradės važiuoti, tai tikrai patikėkit. Ne, nevažiuos, jau iš tikrųjų bendrai galim ir apsiginti nuo bet kokio tarptautinio veikėjo. Jie turi statusą tokį. Ir kas tada Lietuvoje? Tarptautiniai rinkoj. Taip, jeigu taip vadinti, ne. Nes yra mūsų gyvenimai. Mes kiek duodam, kiek PVM sumokam, kiek produkcijos užauginam. Pas mūsų yra ūkininkų. Ekologiniai ūkiai, pieno ūkiai, jauni ūkiai. Apskritai daug ūkių. Atbuvo atvažiavę į Žigaičius, va pasižiūrėti. Tai vien tas kraštai, ne vien Žigaičiai, bet aplamai šiaip taip ir statistikoje Žemaitijoje jauniausias vidurkis gyventojų.
Ir aš sakau, tą patį noriu sunaikinti kraštą. Nu, tai va, irgi buvo. Vienintelė perspektyva. Taip, taip, nes labai daug mes gyvulininkų labai. Mūsų tokia žemės, kad mes vanduo gyvuliai, nes žemės gana sunkios. Jau ten mūsų pusė daugiau mes su gyvuliais, jis ir vien gyvuliai. Ir taip. Čia visi va, atvažiavom visi ūkininkai. Ta nuomonė, kurie nori išgirsti, tai mes įkau tą nuomonę tokie, kad mes ne į perkūrinę sudėksim, kad ar už ten kokius pinigus, ar už kokius ten malonės, ar už kokį kelią, ar už bažnyčią. Apie kažką jie susikalbėti, kaip va dabar ten bažnyčiai 100 000 stogų ir prižadėjo kažkai bendruomenė, bet ten yra kalba apie naftą, bet taip kažkaip netikrai. Bet ir nafta ir tos dujos yra tuo pačiu iškeplėšimo būdu išgaunamas. Nafta jau kitaip yra. Nafta kitos. Visai kitokis būdus. Nafta kitokia. Aišku, ten jau ir yra, bet jau dujas skalūnės, tai yra hidraulinis tas baisu. Bet ir ne vien tas, jeigu ir nebus, sakykim, čia tų skalūnų nebus, bet jeigu jie turi teisę vežti viską ir pilti pas mus laidoti, apie ką dar yra didžiulis. Ne, tai čia ir yra. Neturi tos teisės, čia tai mes, kai išgirdom, kad tas CO2 ruošiamas laidoti tai naftos šituose, tai dabar va yra kviečiamas strateginis taigiai šia pas gyviečia. Šitas buvo Jurgis, mūsų atominės energetikos pusės, jis mane aiškino, kad sako, pagal esamus įstatymus kažkokie nedideliai kiekiai gali būti paliekami ir iš kito to. Tai dabar kaip Seime pataisas priėmė, norėjome iki 500, kad būtų, tai tada būtų tom negalima dujoms, nes ten daugiau lieka. Taigi padarė neribotą kiekį, taigi priėmė Seime pataisas. Mes buvom ir kokios pasiūlyta, priėmė, neribotą kiekį gali palikti. Taip, taip, priėmė. Ir laidoti. Laidoti, nes ten jau vien hidraulinių būdų, ten pasilieka apie 50-60% žemė, tik kita grįžta. Tai jau būtų pagal tą netikė jiem iš viso. Viską jie žino, tik tai keista, kad visos partijos iš tikrųjų įtakoja viena jėga, nes visi tempia tą pačią kaldrą, kažkvienos grupės suinteresuotas. Vienas vieną įstatymą pameta iš vienos partijos, kitas iš ko. Vienas vienus gelbsti, kitas Gentvilas, ir... Gentvilas pilietybės su Adamkum suteikė tam piliečiui ir taip visą grandinę susidurio ir pasižiūriu, kad visi dalyvauja. Ir visi susiraisgė va šitai. Nu, kur mes, va, tai apačiuoji ten kūti. Taip, taip, tai aš pas jį asmeniškai tai jau yra nufilmuotas, ten labai trumpas su kamera ir jisai... Taip, jisai gavo už ypatingus... 250 tūkstančių Adamkienės fondoje. Tai čia ir yra ypatingi nuopelai. Čia fondai gerėti visi. Paksą dėl vienos pilietybės numetė, kai norėjo išsaugoti ten tą Viljams, o... Nu, šokėjams neduod, mes juokiamės. Nori Lietuvą atstovauti. Tiek to, bet čia labai yra labai... Ne, mes labai esam dar pikti ant prezidentės, kad mūsų nepriėmė. Soličiai ševronus tai priėmė mūsų. Turėkit numenį, kad čia tikrai nieks nusileisti žmonės. Nėra tokių bendruomenės priėmimų šis pas prezidentė. Tai ne tik nei dėl vėjo gainių neįsileido, išvis nei dėl vieno energetinio klausimo prezidentė neįsileido. Taip, mūsų visai prezidentė ignoruojamomis absoliučiai. Matyt, nori... Prasirvyriausybės situacijos. Taip, nes tai yra. Bet tai kiek išvažiuoja, nebėra ką daryti. Nebėra jokio stabilumo, nebėra planavimo į priekį. Taip, to sakau, mano du vaikai užsienį ir aš sakau, grįžo, sako, tai norėtų labai Lietuvą, sako, bet... Daug kas norėtų, bet... Tai ir mes o bendruomenę kuriam, verslą darom, pačią bendruomenę statinėjom viską. Ir nebėra tikslo, rankos nekyla toliau daryti. Ką, jeigu pareina šalia sklypai, žinom, kuriuose turėtų būti. Reiks Vilio mums važiuoti. Mhm. Reiks mums važiuoti pas jūsų svečius. Taip. Pasižiūrėsim, nes, sakau, tikrai mes ir jūs priemam ir viską klausom. Jūs atvažiavę pas mus į svečius, ką jis mums pasakysit? Gal su žmonėm daugiau pamatysit? Ką jis jums pasakysit mums? Paliukas jums gali papasakyti, ką jis pamatė. Kaip? Jo rankas drebėjo, negalėjo atsigerti vandį. Taip, jis spaudės į stalą laikį. Taip, reikia įsivaizduoti, kur buvo koks lygis, buvo pokalbė, kaip su juo tai buvo padaryti. Bet jisai drąsus labai, mes jau jį aplinkos komitete pasigavę. Ne, dėl to, kad jis tos drąsus užtenka. Gertins dėl to, bet sakau, priešais sėdėjo. Bet svarbiausia, kad jo nuomonė, kai pasikeitė, jis pačioj pradžioj, jisai mumis palaikė. Visi kalbėjo, nes palaikau ir apsiverti pataisas, kad gelmės laidot jo pataisas.
Suprantam, mes jo klausėm ir jis nedavė atsakymą ir tada prie aplinkos kalnų. Turėtumėt suprasti, kad čia didžiausi nesąmonės toms kalūnės. Didžiausi. Čia yra, tai. Ir jos, stumkite mums jos, to ševronus. Tai kad atvažiuotų, kad atvažiuotų ševronai, tik nu, atvažiuoja. Buvo tik atvažiavęs vaičiai liūnas. Būtų labai malonu, jeigu... Jau, žmonės, jie norit pasakyti, net nebuvo pasiūrėjus. Vaičiai liūnas vieną kartą buvo. Ne vieną vaičiai liūnas, bet jis pravažiuoja. Vaičiai liūnas, ne ševronas. Iš ševrono ne vieną atvažiuoja. Ir tai supuoli visi, tie tas žmonės, tai negavo tam pasakyti. Iš ševrono ne jokio žmonės. Ne vienam rajone nebuvo. Sausia, kada, kovo ar sausia mėnesį. Pradėjo jis atvažiavo. Ir viskas dėl tų sutarčių, kad pagazino. O ševrono nebuvo ne vieno. Tai ką tada galima ateiti mums pasakoti? Ar mes ir dėl to atvažiavome, mums įdomu nu, ir susitikti, pamatyti. Mes nematėme. Kaip bendravo, mums dėl to šiandien mes metėm ir atvažiavom. Ką jie papasako? Nu, sako, mes nematė jų ne vieno. Radenską matėm ir Vaičeliūną. Vilemas atnešė, žinai, National Geographic. National Geographic dabar verčiamas į lietuvių kalbą. Sako, tai yra, kas, ką reiškia cenzūra lietuviškai. Straipsnis apie skalūrinės dujas, reiškia, išimtas iš lietuviškos. Okay. Ir jis atnešė mane šviestą, aiškiai, su tą... Angliškam yra, o lietuviškam nėra. Nu, tai reiškia, jie veikia čia ganėtinai efektyviai, taip, efektyviai. Ir reklamas pirkėjas. Taip. Mūsų pokalbiai buvo klausomas, baisiausiai, telefonais atsisiekdavom, oi, visų čia pradžiai. Nežinau, čia galime ir pabaidintą kalbėdami. Jo, tai aš vienu žodžiu vieną, ką labai ačiū, kad, reiškia, pasirodo, pas mūsų atveis pašnekėt, kaip su jumis bendrauja, o jūs jų nematėt. Mes nematėm. Niekas nematėm. Sutartis vis dėlto reikėtų gal. Pažiūrėtumėm, ką nors, bet kaip yra ateisi, bet ten nėra durni. Mes suprantame, kad tą visą... Bet visam pabandyti. Bet prokuratūra nerado to prikibimą, kad tie žmonės dirba tikrai, žinau, nelegaliai, šį pažįstu. O Radecko antspaudas ir parašas ant sutarties, o jie žmogus tai sakys, mes įrodymą turim, mūsų vietinis. Ne, bet aš jisai irgi pradžiai nežinojo, ką gali daug ką susitarti, mes galim tarpusavį daug ką susitarti, bet tai nereiškia, kad tai telpa į įstatymų rėmus, tas mūsų susitarimus. Ir aš nesakosiu, ko aš tai vieną, kad tokį matau, žinai, dabar jau žiūrėdama, tai kad praktiškai mes išlaikysim savo 40%, jie patys išeis. Bet tai ir... Nes jie tą pasakė, kad jie pasiskaičiavo, ten nėra tokio didelio dujų kiekio, kad jiems 40% mokant mokesčius šalia, reiškia, čia būtų tik tai tų dujų mokestis, visi kiti lieka ir visi pavojamai, ir pelno, sakė, jiems tada visai čia neapsimoka ir jų nedomina. Nu, jeigu tai yra, jeigu tai yra gražus išėjimas iš susiklošiusios padėties, kur nenukentės nei jūs, nei jie, nei jūsų savigarba, nei jūsų savigarba, nei mūsų, tai galimas dalykas. Tai iš pats šauniausias dalykas ir iš mūsų ūkininkų tikrai daugiau gautų Lietuva naudos, negu kad iš jų. Tikrai, 100% galima pasakyti. Tokį pamarį viską pažudyti. Ir dabar ūkiai atsistoja ant kojų. Traktoriai, technika, gyvuliai, viskas yra. Taip, ir kur? A dar galima būtų paprašyti, jeigu bus kažkokie oficialūs susitikimai ir neoficialūs, nors neoficialių neturėtų būti. Galit pranešti bendruomenį. Kad atvažiuotų bendrą, va tada padaryti bendruomenį atstovai. Ir tada jėki žiūrint pasakytų. Na, gal susipažinsite. Mes labai šiandien dėl to menimą ir atvažiavome. Neturi būti tokio eksperimento. Geriausia, kad jūs... Nu gerai, išklausysim ir juos. Jūs jau išklausysim. Taip, visi. Ir jūs, va, mes jau parašysim premjerui, aiškas, ir aš turiu ir žodžiu. Ir paskui, žinai, aš manau, kad reikėtų tada, kai jeigu... Daryti bendrą. Taip, o to daryti ir bendrą, bet galim išklausyti ir atskirai. O vyriausybė turi savo žiniasklaidos kažkokio įrankį? Žiniasklaidos įrankį vyriausybė turi? Turi. Tarnybą, o galima būtų, tarkim, jeigu toks vyks susitikimas, įamžinti su vaizdo kamerą, protokolą tokį padaryti ir tiesiog pasidinti? Šiaip tai neįprasta, nes jis žinai, kaip visi nagūna tokie. Bet aš su Vygantu Švobu galima mus pašnekėti, ką galima kuo platesnį padaryti. Tikriausiai, ponė, jūs pamenat, kad Butkevičius mums pažadėjo tiesioginę laidą. Buvo pažadėjęs, bet... Tiesioginę laidą, šitą žinau ir aš šitą pati gerai atsimenu. Ir šiefui, ir tikrai pagalvokit ne dėl to, kad jisai ten tos tiesioginės laidos jūsų ar ką... Ja galima atitikti per Lietuvos televiziją. Nėra kitur, tokių, kitur nenupirksim, nes ir mes nesam tokie labai turtingi ir panašiai, nes tai kainuoja pinigus, žinokite.
Ir antras dalykas, baigėsi dabar tie laikai ir tikrai premjeras nėra to charakterių, kuris, pavyzdžiui, trenktų ir Siauruzaičių pasakytum, aš pažadėjau tiesioginę laidą, tai dabar tu man prašau, reiškia, paprasčiausiai yra paprašoma gerai, gerai ir kada suplanuojama, aišku, prisipažįstam, galbūt reikia kokį premjerų lipti ant galvos ir priminti Vilniaus. Čia, žinai, čia, čia reikia... Priminti visą laiką Siauruzaičių, kad tu turi rasti vietą. Ne, ne jam, reikia rašyti tarybai. Tarybai, nes jam negalim sakyti, tik, tai, tik per tarybą. Tai geras mechanizmas. Demokratijai visur. Anksčiau tai buvo galim pasakyti, premjeras pažadėjo, tai lygiai taip pat, kaip, pavyzdžiui, visą laiką labai, labai premjeras jaučiasi kartais nekaip, kai premjeras tikrai turi savo nuomonę ir pažadą, o, pavyzdžiui, kažkoks ministras, kad ir koalicijoje, ne tą nuomonę turi ir... Ir žinoma, geriau tokią laidą daryti iš karto su abiem nuomonėm. Ja. Nu, tai tiesiog, tai, kad tada susitikti ir tą padaryti. Ir, ja. Ir aš tada manau, kad nes atskirai pradėti, tai tada jie reikalau savo nuomonės ir visą kitą. Tai čia tada paskesim tą. Tai jums reikėtų ir taip pasiruošti. Diskusinė laida, matėte, diskusinė laida, tai čia yra muštinių laida, o ne diskusinė laida. Todėl gal reikia... Jūs mušitės jūs tiek ir geram žmonės, jūs turite savo nuomonę, kurios ir be muštinių nepakeisi. Ne tai, kad čia su jumis reikia susimušti ir jūs pasikeisit. Pabandykim viską iškristalizuoti, kad mes juos išklausysim. Jūs išklausysim. Darom bendrą laidą ir gal ją galima, pavyzdžiui, padaryti filmuojamą. Aišku, vat, kad tai vat, iš tos laidos paskui tikrai nepavirsti tų muštynių, kas išėjus tik tais įstumsime vienas kitą. Būtų gerai jūsų, kad irgi bet o kodėl dabar, sakykim, yra filmuota tikrai žurnalistų buvo ir niekur neišėjo, jokioje spaudoje neparodė. Ne, viskas privačias yra. Reklamos pirkėjai. Jie pasistambino mūsų bendruomenės pirmininkui, jis tik tai negalėjo ateiti, nes užmiršo asmens dokumentą pasiimti. Bet kai pasiskambino, pasakė. Bet Haseltonas šitą tampė už kasuos ir ant žemės parvietė ten. Tai irgi yra... Nieks nerašys, viskas jie... Supraskime vieną dalyką, jie patirtį turi labai didelę. Jeigu yra spec padalinio, jisai karys, vadinkim taip, spec tarnybų, jisai žino, kaip vyksta valdomas tas mechanizmas. Jie mums tą mechanizmą atnešė, jie tikrai žino, ką nupirkti, kokį mechanizmą pasirinkti ir kaip tai yra valdoma. Čia žalius biuretės neturėtų funkcionuoti. Bet man visiausiai, žino, dar dėl klausimų, norėčiau iškelti klausimą dėl bažnyčios kišimas, taigi baisu. Čia dabar naftos minės, nafta dabar laimina tos visus, dabar kur čia atidarė tą grežinį. Pas mus įvykęs, kada mes rodėm sausį. Kažkada, mes pačiai pradžiai, kai sužinojom, suprantat, vyresni žmonės yra sunkus surinkti kažkur, sukviesti surinkimą. Norėjom pateikti tą informaciją ir po mišių parodėm filmuotą tą dokumentinį filmą apie tos. Ir mūsų klebono tavo pats įskups ant kilimo. Nors aš taip įsivaizduoju, kad bažnyčia tai yra mūsų visų išlaikoma parapijos ir mes galim irgi kaip įdėčiai kažką ten daryti. Dabar va irgi kur ten stemplėse šventina klebonas. Bažnyčia tai irgi labai... Bažnyčia... Dengi, tai bažnyčia šventinti. Bet tai jau jūs parapijiečiai kalbėkit, nes bažnyčia tai nuo valstybės atskirta jau čia... Bet šiaip kažkaip taip irgi sugeba. Čia viskas viešumo reikalas, čia jūs žinai, nu visiems ir pinigų reikalas. Viešumas, aiškus, viešumo reikalas, tik viešumas. Ir pinigų reikalas, čia pinigus pažadėjo. Jūsų televizija, kokiam diapazonė jūs rodot? O mes internete tiesiog, aš sakau, yra tas tarptautinis toks, tai vadinkim, visuomeninis tinklas. Ir bendraujam su visu pasauliu, su įvairiom visuomeninim organizacijom, bendruomenėm per visą pasaulį, dalinamės patirtimi. Ir nufilmuoji, analizuoji, dėdi ir parodai bendruomenės. Pavyzdžiui, kodėl aš prašau, kad jūs nufilmuotume tą susitikimą, mums nereikėtų važiuoti, nereikėtų naudoti kūro, mes galėtumėm dirbti savo darbus, jūs apsisaugotumėte nuo kažkokių tai ten kažkokių... Save. Nereikalingų dalykų. Kai nufilmuoju viešai, iš tikrųjų... Įdomu, šiaip galima būtų kaip to susitikimo metu paprašyti, kad pasakyti kokiam tikslam, žinai. Kadangi jūs nedalyvaujate. Taip, kaip informacija. Taip, mes bendruomenė prašo. Čia būtų, žinoma, biškis, jiems būtų šokas, bet... Kaip bendruomenė mes prašome, jūs tas galimybės turite. Ir šiaip būtų pateikta taip, kas vyko, ne tai, kas paskui plėtų. Jeigu tematika yra tokia, kaip jie dabar pasikelbė, tai tikrai, o ką čia slėpti? Taip. Nėra ko. Visa kita, ten kainos, ten visą kitą. Tai čia... Atsiavuošiu, kad niekas neklausė, čia jau yra reikalas. Mes nelendame jų, bet jeigu kiek jie viešai pasirengia atsakyti, laigu tai padaro viešai ir
Žiūrėkit, premjeras kažkada jis buvo, aš pats nustebau jo drąsą, kai jis išėjo pas jūs ir pašneikėjo. Nes čia buvo, žinot, aš žinau, ką reiškia tie užsienio investitoriai, kokiais principais kartais kovojama ir visai kitą. Tai, ir po to, vat, kai jūs atėjo dar kažkas, jis tada pasakė tvirtai, nesusitars su bendruomene, nieko nebus. Bet ir nėra pasirašyta. Požiūris yra toks. Jau tokiam lygi plėtų, gal girdim, sakė, šikaičiuose negraš. Aplinkuojais. Kituose bendruomenėse žmonės. Ne tiek, ne žigaičių visi. Tai žemaitėnų, bet atsit, kad mes daugiau visi aplink. Daugiau mes kylam, kiti mažiau, tyliau tai praeina. Kiti gal labiau nugirdyti yra, net meskime ir tos galimybės. Iš tikrųjų yra kai kuriuose kaimuose su alkoholiu labai didelės problemos. Bet yra labai va tokių žmonių, vis tiek padarys savo, va taip, yra taip. Yra padarys, ką ten kitaip. Jeigu jūs, žinot, pasakykit, ką, ne, jūs čia tikrai turit iš mūsų pusės, nu tai mes visgi kaip žmonės, nu, kokį mes galim būti tik solidarūs. Tai va, prašymas, gal jeigu pavyks nufilmuoti, jeigu bus, ir jeigu bus, pranešti. Kažkaip tai taip. Nes mes tada irgi galim reaguoti ir kaip paplanuoti irgi. Nu, pamatyti, jeigu yra. Ką gyventumėme čia pasienį, kur virni pakalti. Koks draudimas būtų, jeigu avarijos atveju, kas... Ne, draust. Ekvadoro pavyzdys parodė, kad nėra tokio draudimo kompanijos, kurie apdraustų tokius dalykus. Nedraudžia niekas. Nedraudžia, bet ir jų įstatiniai kapitalai 10-20 tūkstančių. Nu tai taip, ten 3 milijonai LL investicijų ir viskas minuse. Ir dabar, kad dengti, nu kažkur tai dengs, aišku, ten tie pinigai tai grinėjai vaikšto. Bet faktiškai... O kai žiūrėk, kada tu įsitraukiai dokumentus? 11 metų. Jums palikom. Ką žiūrėk, tie teisininkai, ką jie... O ką jie čia gal mums tada duoti? Ką jie gali duoti? Pagalvokite, be pinigų sėdi. Gražiai statelitą pasidarė. Tai pasakė, dabar įstatinį kapitalą padidino iki 2 milijonų. Tai mūsų vienas manžas, sako, mano ūkis, tai už 4 milijonus. Vienas ūkis. Vienas traktorius pergažė. Taip, vienas ūkis. Vienas ūkis, jo 4 milijonų. Paprastas tai dabar paimkim vieną mūsų seniūniją, tai kiek milijonų būtų? Ar 80 milijonų? Ne. Tai aš neįsivaizduoju, vieną seniūniją. Ne, mano draudimo tos bendrovės, tai jos jau iki motinės desikastų, jeigu jos draustų, bet kad jos, aš pavyzdžiui, žinau, kad statybų labai nenori drausti. Nedraus. Tai niekas nedrau. Ir sakau, kaip tuo atveju, tai kas bus, kas bus? Taip, mes paliksime būsim vykimą valiai. Nesakau, vieno normalaus ūkininko kaina 4 milijonai. Tai va, kas yra labai pas mus Merkurio didesnis. Taip, no, tai didesnis, tai jūs suprantat, kad atvažiuoja jie ir atsiveža tokių sutarčių, kur sutiko, kad vat keista, tikrai žemai čia atrodo kitokia užsispyrė, bet tikrai jie rado daug žmonių, kurie leido, kurie sutiko, arba nebent jie. Taip, Šilutės rajone panaikino visą sutartis. Nebėra nelegaliai dirbo kaimo reikalų specialistai. Darbo metu tai sudarinėjo, tai ten tai atvežė visas. Ten panaikinas. Tai va, 100 rajonė nėra nei vienos, mūsų iš 900, 140. Kažkas turi. Mes negalim žinoti, kuo yra, kokios sutarimus. Ne, bet kiek buvo tada sudaryta apie 140. Taip, jie iš 900. Kylėje, taip, jis nepagalvoja, žmonės apgavosi duoti, tai kaip paskui jau daugiau sužinom pradėjom viešti, tai sustojate. Bet tai vis tiek negali dvi šalės sutartys apspręsti visos apylinkės ar regiono likimo, nu taigi grįž po 2 km į vieną į kitą pusę, tai ten begalės teritorijos apima toks drėžinys. Tai kad netgi ir tas pats su vėjo jėgainėmis irgi Seimas gi priėmė be apsaugos zonos, kad galima bet kur statyti, bet tai ta vėjo jėgainė priklausomai nuo galingumo skleidžia tą radiacinį foną, šešėliavimas ir tas pats netgi sraigtas gali nukristi, tai apsaugos zona kažkokia turi būti. Su kiaulėm irgi ką dabar priėmė, aš nesuprantu, išstatykis tai didžiausius kompleksus šalia namų. Irgi nežinau. Nu, žinot, faktiškai yra šitoj pusėj ir kita pusė, nes imtume, kiek aš vat, dirbau su statybininkais ir panašiai tų žiūrėjau bylų, reketas, būkim dori, bet teisingi, yra ir atskiros netgi tokios grupės, čia tikrai aš ne jum taipau nieką, kurios to užsiema, važinėja po visą Lietuvą ir reketuoja, kad jeigu sumokėsi, kažkodėl taip po to viskas yra leidžiama.
Tai kaip pasidaro šitaip, kad yra ir tokių lietuvių, yra, kurie iš to daro biznį. Yra tokių, be abejo. Yra, bet viešumas labai gerai, gera prevencija. Ir sakau, kad eini susitikimą pasiėmė, čia yra iš tikrųjų prevencinė priemonė, apsaugant jūs. Čia ne mumis, o jumis. Nes kai įdedė, nufilmuoji, jūs įgaunate apsaugą. Tikrą. Gerai, tai labai ačiū. Tai dabar ačiū, man pagrindinė žinia, aišku, kad niekas su jumis nešnekėjo. Mes dar nenorim su jais iš tikrųjų. Mes netikim jais. Ne, tegu šnekas, jeigu turėtų ką jie šnekuoti, tegu šnekas, jeigu turėtų ką kalbėti. Tai palukas atvažiavo, atvažiavo. Nors nieko nepasakė, bet vis tiek atvažiavo. Tegu atvažiuoja, tegu parodė norą, kad yra savivaldybė. Tai mano idėja, žinai, anakalas, kaip mes šnekėjom, sakom, gal nu, kas yra tiek, kokio sustems ambasado, kokio Europos šaly, kurio yra kažkas panašaus daroma. Poro žmonių galinti, nes jau to ambasado pagalvoti. Bet dabar mai panašiui, kur yra daroma. Labai patogu, kad kažkas pasakė, kad jūs važiavote kažkur pažiūrėti. Lenkija mūsų važiavo. Tai Lenkija tik vyks. Kokie padariniai dar buvo? Dvi savaitės vyko tie mitingai, irgi jokia žiniasklaida, niekas absoliutiškai, viskas užblokuota ir dabar vietiniai gyventojai. Bet ir Lenkija, tai irgi viskas neseniai vyks, taigi padariniai greit nesidaro jokie. Vokietijoje irgi straipsniai. Kad iš tikrųjų Amerikoje iš tikrųjų šuliniai užkrėsti, viskas vandens nėra tose teritorijose. Bet daugiausiai yra buvo daromi ten, kur mažai gyventojai. O kaip pagarčiau prie miestų irgi žiūrėjau baisu didžiausiai protestai, kai pradėčiau gyvenimo į vietą. Bet nuvežė buvo jie į Lenkiją kažką, tai ar čia yra kalbos? Buvo. Paliukas buvo su penkiais. Buvo, mes kalbėjom prieš aplinkos komitetą. Paliukas matos, nematos. Jo, kažkokie kelis mokslininkai buvo. Kas antras? Buvo jie. Ir nieko, ir bet jisai pasakojo ir filmą matė, sakau, tai kam važiavote Lenkiją filmą pasižiūrėti, ką Lietuvoje. Ne, bet ir buvo kažkas. Pavyzdžiui, kai kuriais gyventojais yra tiesioginis ryšys per socialinius tinklus, tai ten tiesiogiai filmuoja ir rodo, tai iš kito principo važiuoti nėra ko. Nu, kaip, ką norės, tą parodės, jau čia yra. Ne, ką norės, ten gyventojai nufilmuoja. Tai... Ne, dabar, nu, jeigu nuveš mus ten parodys, kaip ir Muzuronis, ne prie bažnyčios išgrėžta. Skalūnės dujas, tai vis tiek čia yra. Jo, gerai, reikia, paaiškau, vis tiek reikia šnekėtis. Taip, vis tiek. Visom pusėm reikia šnekėtis. Ne, bet mes tokioj tamsioj duobėj, kas svarbiausiai, koks tamsumas? Nu, Lietuvoje tamsumas apie Skalūnės dujas, paklauskim, bet ko. Tai viskas yra užkastas. Aš Kaune, Vilniuje, kokie yra konservatoriai. Pakalbėjau tenais prie žmonių, biškutį, sakau, kaip čia jums, mes žygaitiškai Skalūnės dujas. Tai aš galvojau, gausi mūšę. Praėjo kokiais 5-10 minučių su jais pakalbėjau, sako, iš kur mums reikia gauti šautuvų nupirkti. Tai jie absoliučiai, kauniškai nežino apie tas Skalūnės. Kokie yra užspaudimai, jokio žinios niekur ne. Tokia, tik čia trumpai labai viskas, tikrai žiniasklaidas nėra viešama jau. Taip, užspausta, kad niekas nieko nežino, žmonės išklaus, ką jūs čia daro. Gerai, tarkim, mūsų susitikimas dabar bus paviešintas žiniasklaidai, pranešta apie tą mūsų susitikimą. Bus? Taip, bus. Nors, kaip sako, mes neplanavom, tai dabar tik tai rytoj pasirodysim. Ne, nes... Jo, bet mes, matai, ne tas lygis, mes viskai galbūt premjero, tai čia mes iš karto praneštume, bet dažnai, mes esam kas techniniai darbuotojai, bet nu, yra politinis patarėjas, viskai, bet nu, visiems, ką nors galėtum pasakyti. Tai bet, nes vėlgi, jie netvažiavom, mes atvažiavom, mumis priėmė atvieto į jų. Su vygantoriai, kad... Taip, jau, aš nekėsiu žuvomą, kad jie iš vis nėra bendravimo su... Su nei vienu rajonu praktiškai nebendrautai. Ir jeigu pasakytumėt mūsų tą oficialią poziciją, kad su mumis jie nebendravo ir patys dabar kaip ir, aš nežinau, aišku, bet jeigu čia premjeras, ne, jeigu premjeras pats atšaukia, tai čia negali dabar taip sakyti, aišku, bet... Yra, bet mes kaip ir norėtumėm juos pamatyti. Iš tikrųjų, pagaliau po tiek, po 5 metų mes norėtume čia susitikinę. Taip, bet jie nevažiuos pas mane. Ir nepaslapčia, kaip ponia Hasselton sakė, tai atvažiuok pas mane ten. Vos ne namus mes susitarsim. Bendruomenės pirmininkui. Atsako, dabar tiek mėnesių, 4 mėnesius mes ištisai dirbom, važiavom, gilinomės į visus dokumentus ir viską. Sako, kas mums padengs tos nuostabius vizitinės, sako, atvažiuok. Taip, yra irgi viskas už protokolą. Viešai už protokolą yra padumas. Taip.
Gerai, gerai, mes ką nors jau sugalvosim. Nu gerai, kad būtų žinia tokie paskleisti, kad iš šiandien. Šiandien šiandien atvažiavo žygaičiai. Ne, ne, nu čia.